Sveiki, mano mėly žiūrovai. Šiandien pagaliau išaušo diena, kai tikrai plauksim su plaustu per Lietuvą. Tai šitoje vietoje pradėsim nuo Aškinių. Čia tinkamiausia iš tikrųjų vieta, nes mažas skardis, lengviausia bus sinešt plaustą. Tai dabar laukiu, kol kiti atvažiuos. Aišku, aš atvažiavau pas pirmus. Jokio punktualumo iš mano kolegų. Sakė, bus 12 valandą, bet jau 1 valandą nieko nėra. 2 valandas praėjo ir dar nei vienas neatvažiavo. Man atrodo, aš vienas patikėjau šitą idėją ir vienas atvažiavau iš tikrųjų. Ir mane tiesiog trolina chebra. Nu, atvežė brolis, va, rytis, bet laukia, gal kažkas atvažiuos ir tada jis išvažiuos. Net ir Marius turbūt apgavo, blė. Atvežė, va, atvežė plaustą. Dabar surinksim greit plaustą ir iškart plauks. Ir tada ant plausto pačio jau kitus dalykus prisuksim. Čia pasuok Edvinu. Čia bus karstas, kad tai vadinamas daiktadėžė. Gal reikia padėti, spėjai. Gal padėti jom? Nu davai. Nu išmėgink, Edo, lip. Jau reikiaugiai viskas atrodo. Nu. Idealu. Eto plaukai, man atrodo, makrofleksai išsitepė. Ar vis tiek kirpti reikia, tai nėra. Gerai, baigis, nu čia sintrupės. Čia įklyvuosim gal? Nesiklyvuoja, blė. Plaustus jau padarytus, dabar versim ir mėginsim susidėti visus daiktus ant šitą daiktą. Užtrukam 4 valandas, man atrodo. Labai gerai plaukės, labai gerai plaukės. Kiek lyka iki Vilnius, nežinai? Nu, mes šiuo kaip poros valandų pasieksim nulakam. Tai Vilnius tokias 3 valandos. Tai per naktį visą centrą praplauksim. Jo. Kiaulis vilinam, ausis jau nusvilintas. 2:38 valakampiai. Valakampiai antras pležas. Žiūrėk, zoomas, ne. Kaip tu nuotaipas? Super. Zaibys, ne? Norėčiau iki Jurbarko, kad nebūtų polipo operacijos. Bet... Marius turės anksčiau išlipti, jis važiuosis operuotis polipo. Šiaip tik paguldo, kitą dieną operuoja ir išleidžia, bet kada. Bet jeigu ryt išoperuoja 25 ir paleidžia 25 arba 26, tai grįžtų. Man bent jau bus ko laukti. Tu neužilga žirmūnas, busim uiktų. Bet pati nuobodžiausia veikla yra baidarės. Kodėl, blemu? Eiktų. Paprašo, koks direktorius sugalvoja ir tu plauki. Tai man kaip tik būtų įdomu. Bet vis tiek plauksi mane. Aš jas prisijaukinsiu su zmuštiniu, o ir jėmyšai baidarė. Rimtais, ble? Ne, ką, ką. Moteriai su muštiniu, o vyrui įgaliojam žvėris. Aš jaučiu, kad blaivėjai. Tai blem. Yra! Opa! Suspardykit, suspardykit! Iš kur tokio parovė? Ne, ganžas su kablė. O ką ten darot? Čia ir sėdėm. Ne, ne, tas Adidas, Maikė, ką jūs daro? Beldžiasi. Nu, nepanašu. Nu, čia tik jums atrodo. Kažką daro nelegalaus. Jis ką legaliai čia, ponai. O gal parduo turit? O dieve, mes pasidalinti gali. Nu, da bėgsi kaip tilto. Ui, kaip gražu iš tos pusės, kebra. Gali toliau akmenį mėtyt, nežinau, ar damesi? Su ruskiai susikapoja vienas. Davai, praplaukai per žirmūnus be mirčių. Kepa žašlykai, šašlykiuką. Skaito brėžnis inžinieris. Atsek jam papinikų, davai. Bulvė yra pagrindinis turbūt dalykas. Jeigu laužas, turi būti bulvė. Bulvė sakė, nepaėmė, kebra. Šašlykai paruoštis. Jo, mėgosim patvirų dangum. Tikėkimės, neužklups audra, škvalas. Ne, ne, orai, žinok, gerai bus. Gedimino pilis jau matosi. Žiūrėt, aš jums duosiu po vieną šakutę. Čia yra kiaulieno šašlykas ir jautieno šašlykas, man atrodo. Ką matot, geresnė wow, kasnelė. Gerai atrodo. Lūkutis. Na šakutės, nu, aš galima taip skaniausiai su pirštai. Taip, taip, prašau, prašau. Aš ten nenoriu, ačiū. Labas vakaras. Prašome pradėti dokumentus. Kapitonas valdo situaciją labai tvarkingai. Leisiu sėl. Ei. Gerai, galiu spis plaukti biškiai labai. Uiiii. Viskas gerai. Sveiki, kad jūs plaukti. Okei, dujų užtenka tokį dalyką. Jau visi sugulam savo gulakus, miegot. Lukas pasirka karstą, esam jau užvingę. Kiek valandų dabar? Apie 2, ne? Viena, 6. Tavis nesupa? Nejaučiu. Šiaip niekad nemiegu su rūbais, bet dabar tenka miegoti miegmaišį su rūbais. Bet to kažkas, blėt, supylė mano miegmaišį. Tu plat, turi to išvarai jau, ne? Jo. 9 valandą maždaug švarai. Nu, vakare gal. Oi, tai labai zaibys, ne.
Man atrodo laiko, žinau. Geros nakties. Nu, labanak. Nu va, šventa. Lietu šokas, kokiam prabūdino. Miegoju, jau girdėjau, ne? Jau sapnavai. Labai čia paėmėm bangas, iš tikrųjų. 3 valandą ryto, jau gerokai už Vilnius. Per 10 valandų nuplaukiama, nebus dar 10 valandų, gal 8 valandas, nuplaukiama apie 30 km, sakyčiau. Ką tik išvingiau didžiulio rastą. Buvo smūgis, bet nespėjau nufilmuoti, nes reikėjo kareivuot. Vas Lukas nenutrūpo su savo šitą karstu. Nu ką, iš šakas pareinam dabar. Dabar tai bus ta. Da, viena šaka praeina didelė dabar. Tai galvok, kai mes negalim išvairuoti viską. Welcome back to the jungle, man. Net pys. Pasim pagalį. Laimėjom kovą, ką tik jam į glėbį visą tas šašlykinės esam žaryjom. Žiūrėkite šakų, ble. Įdėsim gražių kadriukų meniškų. Nelabai, ble. Visą naktį būdėjau aš. Jau neturiu padėti. Daigdus laikykit, ble. Au! Bėga, pakelgi savo. Eik, sėgi vačiok, blė. Čia Lukas. Jo, jo. O, blė. O, surkas koks. Eik, tu nu. Rok. Išlaikės. Pasuk, o. Opa. Eik, tu na. Lukai, kaip pagausi gerą vėją, pasigirai. Gali, žiūrėk. Gražiai čia buris padarėjai. Gražiai čia Lukas padarė. Hebra gerai dirba, visi jums iniciatyvas. Nereik net man nieko daryti. Pakybom ant akmens. Jis lūžo, kurvo. Ne, paleisk, plauk! Čia, stumbarė, barės. Palo, ble, paskirtu, na. Daik smėlą, daik smėlą, daik smėlą, dvizą. Palauk, žmonės. Lūžo. Plaukėm jau. Nu va, kaip matome. Būrė valdosi, pasigauni vėją, pasikinkai. Ir tokias būrės užtenka, tipo, ne? Neužtenka, bet taip aš įsivaizduoju, kad užtenka, žinai. Minimaliai, žinai. Žodžiu, mažai žaryjų, sugalvoja, va. 2 diena ir mano paskutinė diena. Nu, matysim, kaip čia bus. Gali būti ir tavo paskutinioji, iš tikrųjų, rytoj diena buvo operos. Šiandien gali būti prieš paskutinioji gyvenimo diena. Labas rytas. Takmens užplaukėm, tai labai smarkiai išmetė mane. Kažkai lengvus įspjovė. Aišku, kažką atradau prieš, nes kai kurie garsiausiai juokės labai, tai labai supratau, kurie neigimai nusistatė prieš mane. Kaip bus balsavimas, kaip bus genties tarybos posėdis, žinau, kam reikės dėti minusą. Ačiū labai už puikias 2 dienas. Geros kelionės, labai tikiuosi prisijungti po polipo operacijos. Tikiuosi, nepažeisime genų ir nebūsiu daržovė. Ačiū labai, buvo maloni pažintis ir ačiū už... Mariu, Mariu užklauso, pato per visą pinigus. A, gerai. Sausai labai. Davai, laukytis. Ačiū jums. Kur parašyk, kad išgyvenai. Geros dūšės žmogus, paprastas. Sakai dugną. Stovėm dugną. Bet gyvenime. Jonas labai skaniai padarė valgyti. Svarbiausia su meilė gaminti yra. Mes šiuo metu esame netoli Panerių tilto, čia prie Vievio netoli. Būsim už kokios gal pusantros valandos, o dar už kokių 4 valandų turėtume būti maždaug prie Kernavės. Ne, gal visgi paryčiais būsim prie Kernavės. Galėsim išlipti. Pašyk ten piliakalnio. Jo. Eik tu na! Eik tu na! Davai, stumės, jie. Davai, visi. Vėl pamėtės. Jie. Pašyk. O. Labai. O, eina. Pop. Oi! Vėl daiktus! Jėgi, padėblės.
Bet vėl mano mėgmaišis, eiktų, na. Jebat, na. Aš ten sakau, kai normaliai įsimiegosiu, bet. Ir mano kilimėlis, pažiūrėkit man. Kapitonas, daryk kažką, bet. Kapitonas vadovautojai, davai, čia reikia atsistum. Šepėta su kurienė. Opa. Čia ko idėjai? Čia yra makaronai, dešrelės, alyvogės, kukurūzai. Aišku, su daug meilės, svarbiausia, su daug gaminti yra. Tada būna skanu, biškai ir prieskai. Tai žodžiu, pusryčiai paruošti. Nu, pietus. Pasak kapitono, prieky yra linus. Ruošim troso pakelėjus. Smūgį paruošęs, ne? Gerai. Reiktų gerai. Pakelk trosą. Metro dešinį noriu šokti. Ai, tu taip norėjai? O kaip veikia? Labai lengvai, labai. Na, tiek ruošytės, hybrid. Vagi klyka, dar vienas turėtų iškeliaut. Trys žmonės jau dinga. Edinas, Mariukas ir Justinas. Išplaukė namo biškį. O pasak kapitono, turim būti per pietus Kaunį. Gal. Bet žinok, turėtume būti, nes labai greit plaukiam. Nu, gal ir būsim. Čia yra didysis, garsusis Neries akmuo. Senovės lietuvių dievai atgabeno ir čia jau aukodavo nekaltas mergelės. Prieš kokį gerą 15 minučių įplaukėm į didžiausią Lietuvos upę Nemuną. Upį dievas. Palyginti su Nerim. Ai, dėl ko aš nenafilmau, kaip įplaukėm? Nu, ilsėjasi. Dėl to, kad prisigėri kaip keulė ir gulėjai paslikas. Na ką, Jonas mus palieka. Ačiū Įgulą už kompaniją. Turi labai gerą kapitoną, galiu drąsiai palikti laivą su jo priežiūra. Mariukas grįž, maladies. Bet mes ištvermingiausiai per pertrukų varom jau daug laiko, nežinau, kiek čia 3-4 dienas. Maistas į pabaigą, alkoholis į pabaigą, nežinau, kaip mes išgyvensim. Dar vis laukia Mariuką. Mariukas nuvarė į ligoninę, išsioperavo savo. Tos sinusas, nesinusas, polipas ir vėl grįž ant plausto. Labai gerai. Mariukas pasirodė, sako, paimkim daiktus. Jeigu aš nepažinočiau, sakyčiau, kad jis bomžai, kad jis išsukas, tikrai. O mes galvojom, kad ant tavo veido jau bus kažkas. Jo, gipsai ar kažkas. Ai, gipsai, ne. Sveiki, komanda, na visi raudoni. Tu mėgoji, ką tik? Aš ką tik dėmiau. Mes jūs grobėm, stokit. Jau prie Vilkijos esam, 30 km nuo Kauno. Labas rytas, ankstyvi ponai. Eiksait sraigiaus, stosim čia va šone, pasraigiausim. Sraigių pusryčiam. Pasak kapitono, bus keltas toj. Tai paskutinė diena. Jo, šiandien išlipsim vakare ir viskas. Tikinu. Labai ties Kauno mane užsupė. Šėriau žuvis savo skrandžio turinio. Jūros lyga pagrėbė, ne? Buvo pagrėbęs labai smarkiai, žinau. Ne už kojų, ne už rankų, bet tik per burną už gerklės. Ir bandė viską įstumt laukan. Taupiau kameros SD, kad nufilmuočiau Kauną. Prieš Kauną prilupau ir atsikėliau už Kauną. Toks va tas filmmakerio gyvenimas. Susplanuojo visai kitaip įvyksta. Šiaip tai įgulos nariai prieš atvykstant man žadėjo tropinę naktį, tipo plus 23, sustingė visi kapitonas susiraitęs. Į plausį sustrygą, kritau ant kelių, ant akmenų ir palindau paplausti truputį. Patikrinau, ar dugnus nesupūvus plausą, tai technikinį galėsim, kad jis mes drąsiai pravaryt dar. Leidžiam tiltelį, tiltelio leidimas. Kapitonas įžengė į sausumą. Silapinom Vilkijos žemėse, užgrobsim parduotuvėje šašlykus. Paskutinė puota bus arbūzų ir šašlykų. Ir bulvių baimė. Bulvių pagaliau visą kelionę nebuvo, dabar kepsim ant folijos. Kapitone, apskautinau teritoriją ir žinai ką radau? Viešų švarų tualetą. Too late. Keep your sleeve. Ir dar atsigaivinimui. Dindirindi. Simba. Jo,
Jeigu kapitonas yra pavargęs ir visą įgulą buvo pavargęs. Kapitonui reikia pamainos, žinai. Kapitonas irgi nori palysėti, jau atsibodi. Nu, kiek galima vadovauti tokį atsakingų sprendimus priminėti? Na, ypač dar kaip priekiai šiam sirbė parą. Nu. Žiūrėsim, kaip kapitonas šį garsą sarkė su situacija. Kapitone, turim priešą iš priekio, iš galo tiksliau. Kes? Praleis turbūt. Švartuojas į krantą. Į krantą? Į krantą. Kabinas plausto apačia už smailus pagalę. Jurbaką nepasieksim vis dėlto. Nebeturim laiką, kapitone. Nu ką darysi, ir taip įveikiam daug labai. Jeigu dar rytoj plauktumėm, tai jurbarką pasiektumėm. Nu gal jo. Bet kam atlikti visus tikslus iš karto, ne? Labai skaniai čia Marius padarė, iš tikrųjų. Vairuotojas atvyksta už 2 valandų, tai laipinsimės, priduosim savo plaustą žvejams ir varysim link Vilniaus. Tarp kitko labai vėjas mums nepalankas. Šiandien labai mažai nuplaukėm. Mažai nuplaukėm, mažai, bet tokios oro sąlygos, kad dabar mes negalim savo leisti daugiau plaukti. Bet žiūrėk, kaip tai gerai sufokusuoja, Mažai pajudinkim. Nu, taip labai gerai, stabilizuoja vaizdą. Jo. Čia Sony. Sonia, čia importinė. Kas buvo? Pasikorė man pagalę tokią pačią. Ir užsikabina už tinklą, man atrodo. Aik. Tonak. Dėl to tu, Lukai, esi kapitonas. Kapitonas Klintas. Nu, tai viskas, jau plaukiam krantan. Bandysim išardyt plaustą, kiek reiks. Aha. Vis išvartavom ir čia bus plausto palikimo vieta. Aišku, sudeginsim pagalius visus. Viskas, kelionės pabaiga. Jo. Pagaliau. Labai super kelionė. Na, aš jau grįžau namo ir dėkui visiems, kurie žiūrėjo šitą video. Būtinai paspauskite subscribe mygtuką, like and share. Viso.